Labą dieną, sveikinamės iš laikinosios sostinės Kauno ir būtent Kauno miesto panorama jūsų dėmesiui, taip pat ir Kaune. Klaipėda žaidžia su Supernova, čia pavojinga ataka ir nepavyksta. Nugim, ten buvo ta žmogus, prieš kurį prasižengta, Toni Laurikas. Ne, žaidžia labai jau čia. Užtipojinkstyvi, bet jau netgi du. Dabar B1NFA komanda turi dar vieną šansą ir puikiai išpildytas smūgis. Dar viena ataka. Rakauskas, jo smūgis pat. Pirmas kampinis. Smūgis galvo ir Toni Laurikas. Tokas patyrė rimtą traumą ir buvo išgabentas greitosios medicinos pagalbos. Automobiliu su Rygos Meta. Meta grupėje lyderiauja, bent jau sužaidus tris mačius, smūgis į Vėl Rakauskas. Vėl drasko varžovų gynybą. Džiu ieškojo, kam atlikti perdamą. Niekam jo neatliko, kasgi pirmas prie kamulio. Jis vėl pasiema pats kamulį, eina į priekį, Gutauskas į kairę. Smūgis į vartus. Čia smūgis, kuris galiausiai gavosi labiau kaip perdamas. Rakauskas, kokį smūgį atliko techniškai. Viskas tuom čia ir baigėsi Kauno Žalgirio futbolo akademijos manieže. 1-0 galutinis šių rungtynių rezultatas.